didžiulės paskutiniojo Batmano filmo sėkmės žaidimas susilaukė nemažai dėmesio, kurio veiksmas vyks baugiuose ir apleistose Gotamano psichiatrinės ligoninės koridoriuose. Ši dalis yra paremta komiksais, tačiau istorijos dar nebūsite regėję ankstesniuose filmuose ar žaidimuose. Po to, kai Džokeris užpuola juodųjų vartų kalėjimą, jį sulaiko Batmanas ir pargabena į Asylum psichiatrinę ligoninę įkalinimui. Tačiau didvyris įtariai žiūri visas aplinkybės ir neilgai trukus, Džokeris išsilaisvina ir kartu į laisvę paleidžia įkalintus savo sėbrus, tad Batmanui teks sustabdyti Džokerį ir išsiaiškinti, ko jam iš tikrųjų reikia. Žaidėjai valdys Batmaną iš trečiojo asmens perspektyvos ir tramdys Gotamono blogiukus triuškinamąją jėgą. Dažniausiai jūs susigrumsite su priešų būriais ir galėsite pasirinkti vieną iš daugelio būdų, kaip juos visus nugalėti. Batmanas kaip visuomet žinos visus artimos kovos judesius ir nešiosios savo technologiškai pažangę įrangą, tokią kaip bumerangas. Nugalėti priešai duos patirties taškų, kuriuos galėsite išleisti tobulinant turimus sugebėjimus arba atsirankinant visiškai naujus, pavyzdžiui, kabėjimas aukštyn kojom ir atakavimas iš pasalų. Keliavimas po milžinišką Asylum salą bus žymiai lengvesnis ir smagesnis dėl Batmano sugebėjimų. Galėsite linu prisitraukti prie aukštesnių vietų, siubotis nuo vienos platformos lygi kitos ir sklandyti didelius atstumus. Bet norint sėkmingai ir saugiai keliauti po salą, teks įdėti šiek tiek pastangų naudojant skenerį. Vienu mygtuko paspaudimu Batmanas nuskanuos aplinką ir taip leis jums matyti kiaurai sienas ar daiktus, kurie bus reikalingi atitinkamoje vietoje. Taip pat žaidime bus paslėpta galybė mažų smulkmenų, tokių kaip Batmano priešų figūrėlės ar balso įrašai. Lygis po lygio susidursite su senais ir jau gerai žinomais Batmano priešais, tokiais kaip Harley Quinn arba Bane'as. Na, o jei jums neužteks kovų istorijos režime, galėsite sužaisti porą mačių kovos režime, kur daugiau nieko nereikia daryti, kaip tik kovoti. Now let's get this party started! There's no escape, Joker. I don't want to escape, I'm having way too much fun! It's over, Joker. Over? Why, my dear delusional Dark Knight, it hasn't even begun.